Artėjant tėvo dienai Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda pasikvietė apdovanoti 12 Lietuvos tėčių. Aš tikrai nuoširdžiai džiaugiuosi, kad šiandien tėvo dienos išvakarėse pirmą kartą ordino už nuopelnus Lietuvai medaliu galime apdovanoti tėvus. Tėčius, įtėvius, globėjus. Neretai nepelnytai pamirštus, kai kalbame apie gražią, tvirtą šeimą, laimingus vaikus. Į prezidentūrą atvykę tėčiai džiaugiasi, kad dėmesys yra kreipiamas ne tik į mamas. Iš tikrųjų, tai labai džiugu. Labai džiugu dėl to, kad pradame kalbėti irgi apie tėčius. Visą laiką kalbam tik apie mamą, labai svarbu mama, žinoma, jokios kalbos, kad labai svarbu mama. Ir aš labai didžiuojuosi savo žmona ir labai ją džiaugiuosi be galo. Bet kartais nepelnytai užmirštamas ir tėčio vaidmo šeimoje, kad vis tik tai šeimoje mes esame kartu žaidėjai. Ir kartu, būdami vienas kitą papildydami, mes duodame tą tikrai tokį stiprų pagrindą vaikams, nuo kurio paskui gali atsispirti ir keliauti jau savo keliu. 6 vaikus užauginęs Jonas atvirauja, jog auginti lengva nebuvo, bet vaikai užaugo dori. Vaikai kaip gavosi? Žiūrėt, buvo laikai nekokie, tais tarybiniais laikais, nu ką daugiau, tai nu, visi dorai gyveno, klausė, ką pasakai, tą padaro, nu yra, kaip žinai, normalioje šeimoje, ne to ten nei girtokliavo, nei vienas nerūko net. Aš kai sakau, tėtis yra ne tik išmintingas, bet ir žaismingas, svarbiausia, netobulas, bet tikras ir tuo pačiu vienintelis. Tėvai teigia, kad geriausias įvertinimas yra vaikų meilė. Aš tai galiu parodyti, žinok, kad šiandien gavau labai gerą jo apdovanojimą. Tai tikrai parodysiu, nes nu, jis fantastiškas. Aš sakiau, man daugiau nieko nereikia. Va, toks gražus, ilgom kojom. Mielas. Čia mūsų nupiešė mažiausia dukrytė, jauniausia, 2,5 metų. Tėvo diena Lietuvoje švenčiama 1. Birželio sekmadienį. Reporterė Dominyka Bukšaitytė, Vilnius.